Labą dieną, labą dieną, sveikinu jūs iš Anglijos. Iš tikrųjų, mes keliaujame trumpai po įvairius miestus. Vakar buvom Londone, turėsite trumpą įrašiuką. Šiandien esame Kembridže ir pasirodo, tai nėra vienintelis universitetas, bet čia daug fakultetų yra išdėliota. Tad, stay tuned! Primiškieji namukai. Tai yra Kembridžo mokslo šventovė, kur galima mokytis, tapti geriausiu ir pasiekti didžiausių aukštumų. Arba galima leisti laisvalaikį štai taip. Štai ką mes dabar valgysime ir bus labai labai skanu. Įkvėpimų, jeigu kartais norėtum kažko visiškai kitokio gyvenime, visą laiką galima paieškoti kažkokių visiškai kitokių kampų muziejuose. Čia geras pavyzdys yra to, kad madingos moterys visą laiką mėgo apsipirkinėti užsienyje. Pavyzdys iš Indijos atvežtos suknelės, kuri iš tikrųjų buvo pagaminta Olandijoje. Organza origami. Iš tikrųjų, kaip iš popieriaus padarytas tas priekis su žvaigždute. Štai šį čia yra įdomesnis dalykas iš Turkijos, tai yra dėtuvė rašikliui, o tas mažas konteineriukas šalia rašalyje. Toks yra keistas dalykas, kurį turėtų labai labai turtingi žmonės. Jeigu tik jums patinka jų vėlėlį, tai žiūrėti įvairiausius papuošimus, tai būtume atveikite į muziejų. Ir paros yra Alberto, nes čia yra begalė nuostabių gražiausių. Pasakiškiausių dalykų. O dabar šiek tiek nuo drabužių ir grožybių prie performanso ir dramos. Nes kodėl? Žinia, Londone labai populiarus yra teatras. Įskaitant visus muziklus ir muziklas tikrai yra tas daiktas, kurį verta padaryti, jeigu esate Londone. Šiek tiek gražu. Labai, labai, labai gerai ir gražu. Čia kažkoks jau sminutotas. Te visiškai nepatikėsit, ko aš jau užsijamu, bet šiandien mes nusprendėm pasilinksmėti Londone ir nueiti į...
aukcioną. Saulutė šviečia, tai nelabai gerai matos. Bet, pažiūrėkit. Ir iš tikrųjų apsipirkimas aukcione buvo pakankamai sėkmingas ir fainas, todėl kad nusipirkome už pigiai du dizaineriškus daiktus, tai yra striukytės. Bandysiu jums nufilmuoti, jeigu pavyks, vieną iš gražiausių stočių Londone. Keliaujame pas draugus leistis pagyvę vakaro. Tadam! Tadam!